Labas vakaras. Praėjusią savaitę trišalė taryba neįprastai greitai. Vienbalsiai nusprendė, kad minimali alga nuo kitų metų didės iki beveik 1000 eurų ant popieriaus, 924 eurų. Taip pat auks ir neapmokestinamas pajamų dydis. Apie tai, ką tai reiškia mažiausiai uždirbantiems ir dirbantiems individualiai, kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickiene. Labas vakaras, ministre. Sveiki. Kas čia nutiko, kodėl taip greit sutarėt, nors dalis verslininkų piktinasi, kad vis dėlto tai išauks našta verslui dėl minimalios algos didėjimo? Man atrodo, tai yra signalas, kad gebame susitarti, mokame rasti bendrus sprendimus ir darbuotojų atstovai, ir darbdaviai, ir vyriausybės atstovai, na, kad toks dydis, štai apibrėžiantis, kaip mes gyvensime 24 metais, yra visiems priimtinas. Tai yra didelis pasiekimas, todėl kad per paskutinius 5 metus mes tokių susitarimų negalėdavome priimti trišalėje taryboje. Aš nepaliauju tikėti, kad trišalė taryba yra labai svarbi ir susitarimų paieška yra labai svarbi, tiesiog mes retai kada turime pavyzdžių, kada pavyksta atrasti bendrą sprendimą. Anksčiau būdavo taip, kad darbuotojų pozicija būdavo didesnė minimali mėnesinė alga, darbdavių pozicija mažesnė ir sprendimą priimdavo vyriausybė. Tai dabar tas pasiekimas, man atrodo, yra svarbus, ypač turint mintyje, kad yra didelis ekonominis neapibrėžtumas. Tai turbūt ir darbdaviam yra svarbu žinoti, kaip jie gyvens kitais metais, susiskaičiuoti savo įtaką jų biudžetam minimalios mėnesinės algos. Tai turbūt kitos visos aplinkybės ir lėmė, kad pavyko susitarti ir tą pavyko padaryti anksčiau. Bet dalis verslų vis tiek sako, kad kritikuoja šitą sprendimą, sako, kad situacija yra nelengva, ekonomika yra recesijoje šiuo metu antrą ketvirtį, ne? Labiausiai kenčia apdirbamojo pramonė, joje tikrai yra įvairias algas uždirbančių darbuotojų ir natūralu, kad ne tik tai paveiks minimalią algą uždirbančių žmonės, bet ir tuos, kurie uždirba šiek tiek daugiau nei minimalią algą, nes natūralu, kad yra spaudimas tada iš apačios kelti atlyginimus. Kuo jūs motivuojate būtinybę tada didinti minimalią algą? Gal tik pasakysiu, kad ir pramonininko atstovai, jie sutiko, kad 10% yra tas kompromisas, kuris būtų pakeliamas ir priimtinas. Turbūt retrospektyviai žiūrint, kad visada, kai būdavo debatas dėl minimalios mėnesinės algos kėlimo, mes girdėdavom daug nuogąstavimų, kad štai bus kažkokie atleidimai, kad vieni ar kiti verslai neišgalės mokėti didesnių atlyginimų, bet niekada nesame fiksavę, kad priėmus sprendimus, tarkim, pagausėtų atleidimų arba kažkoks vienas ar kitas sektorius nesusitvarkytų su minimalios algos pakėlimu, nes, na, turbūt tą lemia ir ekonominės raidos tam tikra situacija, kurioje mes esame, nesgi ir Lietuvos bankas, ir finansų ministerija tos sprendimus priima ne šiaip sugalvoja dydį, bet jisai būna pagrįstas tam tikrais skaičiavimais. Tai ir dabar man atrodo, kad minimalios mėnesinės algos pats dydis yra ganėtinai optimalus, juo labiau, kad du instrumentai yra čia svarbus. Ne tik pati minimali mėnesinė alga, dėl kurios mes susitarėme, bet ir neapmokestinamojo pajamų dydžio kėlimas yra du instrumentai sudaro prielaidas, kad į rankas žmogui atlyginimas pakils iki mažiausiai uždirbančiam, pakils iki 709 eurų. Tai man atrodo, kad tokia situacija, kai mes gavome darbdavių atstovų pritarimą trišalėje taryboje, rodo, kad visgi toks kėlimas verslui bus pakeliamas. Minimali alga turi įtakos ne tik mažiausiai uždirbančių pajamoms, kaip ir neapmokestinamas pajamų dydis, jisai galioja ir dar toliau uždirbantiems iki tam tikros ribos žmonėms, iki 1500 berods, ne? Žmonės dar gali naudotis tam tikro dalimi neapmokestinamų pajamų, bet ir dirbantiems individualiai, nes nuo jų skaičiuojame kai kurie mokesčiai, na, pavyzdžiui, PSD mokestis yra pririštas prie minimalios algos ir kiti. Kaip čia pasikeis situacija ir natūralu tada dalį žmonių auks mokesčiai? Na, čia turbūt jau reikėtų pereiti prie tos mokestinės reformos dalies, kas dabar yra svarstoma ir kas yra pateikta, tai ten mokestinės reformos apimtyje yra ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijos dalis, kur mes siūlome keletą dalykų. Mes siūlome įtraukti savarankiškai dirbančiuosius žmonės į nedarbo draudimą, nes dabar pastebėjome, tarkim, ir per tą patį COVID-ą pastebėjome, kad per 77 tūkstančius savarankiškai dirbančių asmenų paprašė tam tikros valstybės paramos, būtent dirbantis savarankiškai. Tai, kad taip neatsitiktų, tai 1,31% bus įmoka būtent į nedarbo draudimą, lygiai taip pat suvienodinti tam tikras bazes, nes iki šiol individualiai dirbantis priklausomai nuo veiklos rūšies, nuo 50% iki 100% turėdavo apmokestinamąją bazę. Tai yra išvestas, na, toks optimalus bazės dydis 90%, nuo kurio bus skaičiuojamos įmokos ir tą apsaugą ir draustumą individualiai savarankiškai dirbantys žmonės turės didesnį. Tai socialinės apsaugos ir ministerijos dalis yra būtent dėl didesnių išmokų, jeigu atsitinka kažkokia situacija. Ir įmokų, kurios šiaip nėra
didelės, nes jos, tarkim, kaip ir minėjau, nedarbo draudimo įmoka yra 1,31. Tai nėra toks didelis tarifas, bet apsauga yra svarbi kiekvienam mano įsitikinimu. Tai mokestinėje dalyje mes turime irgi savo dalį, kuri turės įtakos savarankiškai dirbantiems. Kalbant apie nedarbo draudimo savarankiškai dirbantiems, aš teko irgi girdėti, kad savarankiškai dirbantys žmonės nesupranta, kaip jie galės naudotis nedarbo draudimu, dėl to, kad, na, tarkime, jeigu vedi renginius ir turi ten X renginių per vasarą, ne? Tai tais periodais, kai tu neturi renginių, tu tarsi jau esi nedarbo draudime, ar ne? Sustabdyti veiklą reikia. Jeigu sustabdai savo veiklą, tai vadinasi, tokiu atveju tau gali priklausyti nedarbo draudimo išmoka. O kokia tuomet priklauso nedarbo draudimo? Nedarbo draudimo išmoka, tai vat jeigu mes šiek tiek suvienodiname tas bazes ir padarome kitus pakeitimus, tai mes paskaičiavome, kad nedarbo draudimo išmoka gali pasiekti iki 520 eurų. Bet čia aišku priklausomai nuo to, kokios yra žmogaus pajamos, kiek jisai moka įmokų ir nuo kitų dalykų. Bet ta išmoka žmogui priklausytų už 12 mėnesių mokėtas įmokas vieną mėnesį ir pliusuotųsi tie mėnesiai kiekvienais metais vykdant veiklą, mokant mokesčius tam, kad žmogus galėtų vis po vieną mėnesį papildomai turėti galimo draudimo. Ir tas įsigalioja jau iš karto, tai pirmi metai realiai jau gaunasi tokie, kad į priekį yra užtikrinama vieno mėnesio išmoka. Tai kad gautum visus metus, tarkim, na, įprastai visus metus ir negauna bedarbiai, bet pusę metų tai įprastai gauna, jeigu turi būtinai stažą. Tai jam reikia 6 metus kaupti taip, tada bet, savo nedarbo draudimo išmoką. Reikia 6 metus, bet jeigu mes kalbame apie tai, kad ta veikla bet kada gali būti ir vėl atnaujinta, tai toks yra šiaip kompromisas pasiektas irgi ir diskutuojant su socialiniais partneriais, na, kad toks variantas yra pakankamai tinkamas. Tol, tai iš esmės galima 12 mėnesių dirbti mėnesį ilsėtis, tarkim, jeigu taip. Nesilsėti, bet turėti situaciją, dėl kurios tu nebegali vykdyti veiklos. Arba kažkokias neapibrėžtas ekonominės aplinkybės. Na, tarkim, jeigu tu neturi užsakymų, tai pakankama? Jeigu dėl kažkokių priežasčių žmogus nebegali, gali būti labai įvairios, nes tai yra tavo asmeninis verslas, ar ne tavo asmeninės pajamos. Tai daug kas gyvenime žmogus gali atsitikti, dėl ko jisai nebegali būtent tokios rūšies veiklos vykdyti. Ir tada, kai taip atsitinka, tai kad žmogus galėtų žinoti, kad jam priklausys ir nedarbo išmoka. Tik pakankamai, tai nelabai daug sprendžia dalyko, jeigu tik, pavyzdžiui, vieną mėnesį gali gauti išmoką. Bet tai priklauso nuo to, kiek tu mėnesių būsi mokėjęs įmokas. Tai tas taip pat turėtų turėti reikšmę. Kalbant apskritai apie nedarbą, kokia jūsų prognozė yra šiems metams? Nes, na, statistikos departamento skaičiai rodo, kad vos nedarbas kyla, labai nedaug, bet kyla. Jo, kol kas šiaip tokių labai nerimo signalų mes nefiksuojam. Šiaip kalbant apie užimtumo lygį, mes atrodome tikrai pakankamai neblogai ir Europos Sąjungos lygmenyje. Kol kas nėra indikacijų, kad matytumėm didelės kažkokias tai galimas problemas. Taip, pavienių situacijų, pavienių atleidimų yra, bet užimtumo tarnyba turi pakankamai greitus mechanizmus dabar, kaip žmonės sugražinti darbo rinką, nes laisvų darbo vietų taip pat kol kas yra gana nemažai. Turbūt kitas svarbus dalykas dėl užimtumo yra ilgalaikiai bedarbiai, kur yra padaryta tikrai gana nemaža reforma, kad mes atskyrėme sąrašus žmonių, kurie yra pasirengę darbo rinkai, tai yra iškrenta iš jos ir čia ir dabar yra pasiruošę ją sugrįžti, galbūt su minimaliu perkvalifikavimu, kuo mes dabar taip pat užimtumo tarnyboje stipriai rūpinamės, bet tie žmonės, kurie yra nepasirengę, vadinasi, jiems reikia daugiau individualaus palydėjimo, socialinių paslaugų, galbūt gydymo nuo priklausomybių ir panašiai. Tai ta galimybė dirbti atskirai su šitais žmonėmis, kurie yra ilgalaikiai bedarbiai, irgi leidžia mums mažinti ir ilgalaikių bedarbių gretas, nes taikliau suteikiant paslaugas, mes galime tikėtis, kad daugiau tų žmonių sugrįš į darbo rinką. Tai ilgalaikiai bedarbiai, taip pat žmonės turintys negalią yra mūsų prioritete, būtent kad sudarytumėm galimybės jiems įsilieti darbo rinką. Ir žmonės, kurie yra pagyvenę, bet dar gali dirbti. Tai visos papildomos lėšos, kurias mes gauname, tarkim, iš Europos atsigavimo fondo, yra skirtos tam, kad mes galėtumėm suteikti tinkamas kvalifikacijas žmonėm, kad jie galėtų išlikti darbo rinkoje iki pensijinio amžiaus. Jūs užsiminėte truputėlį čia apie reformą su ilgalaikiais bedarbiais, ji buvo priimta pernai Liepą, iš esmės beveik metai. Ir kaip tik aš norėjau jūsų paklausti, o kokias išvadas iš to darote? Jūs sakote, mažėja šiek tiek ilgalaikių bedarbių, bet jų mažėja kieno sąskaita? Ar jie tiesiog išeina nuo tos globos, neapsikentę, na, taip šaržuojant pasakyti, ar jie eina dirbti? Tai nėra lengvi procesai. Man atrodo, kad reikia labai aiškiai išsigryninti, kad užimtumo tarnyba nebėra ta vieta, kurioje tiesiog yra papildomas socialinis kažkoks socialinių išmokų generavimo vieta. Tai yra
įstaiga, kuri rūpinasi žmonių užimtumu. Ir jeigu žmogus šiandieną ilgus metus nedirbęs, mes matome, kad jam reikia papildomų socialinių paslaugų, tai tada su juo ir dirba būtent socialinės srities ekspertai labiau, kad jisai galėtų būti pasirengęs. Tai tie žmonės, kurie sugrįžta į darbo rinką, tarkim, būdami ilgalaikiai bedarbiai, mes kaip sėkmę skaičiuojame tik tai tos žmonės, kurie neterminuotai įsidarbina, tai yra, kurie neiškrenta ir vėl iš tos darbo rinkos taip greitai. Bet kadangi reforma įgyvendinta yra tikrai pakankamai nesenai, tai procesas užtruks ilgesnį laiką, kol mes galėsim pasakyti, kad štai jau yra sėkmė. Bet mes, aš manau, esame gerame kelyje, todėl kad kiekvienoje savivaldybėje į tuos žmonės mes dabar pasižiūrime labai individualiai ir jų nepaliekame tiesiog dešimtmečiais užregistruotų užimtumo tarnyboje ir kad visiems viskas su tuo yra gerai. Tai nėra gerai. Jos, tarkim, gerai, jiems nepavyks įsidarbinti ir jūs jos išregistruojat. Ką jie tada daro? Kur jie tada patenka? Kol kas nei vienas žmogus išregistruotas dėl to, kad jisai negali gauti kažkokios tai paslaugos. Mūsų tikslas yra su tai žmonėm dirbti. Ne juos išregistruoti ir registruoti į kitą įstaigą ar tiesiog atiduoti socialinio remimo kažkokią sistemą, tai nėra kelias. Mes norime, kad su tai žmonėmis būtų individualiai dirbama. Ir dabar labai daug pajėgumų yra skiriama būtent tai atvejo vadybai, kad mes galėtumėm išsiaiškinti pamatinės priežastis. Nes jeigu ilgą laiką nedirba žmogus, tarkim, 10-20 metų užimtumo tarnyboje registruotas, na, nenoras yra jau kitas dalykas, tai yra žmogaus pasirinkimas, ar ne? Bet jeigu žmogus nedirba, suaugęs žmogus nedirba, tai mes tikėtina turime ir vaikus, kurie mato tokį pavyzdį, kuris lygiai taip pat gali tas socialinio remtinumo ratas būti neuždaromas labai ilgą laiką. Tai mes norim išsiaiškinti pamatinės priežastis, jas išsiaiškinti nėra sudėtinga, nes paprastai tai yra arba įgūdžių stoka, arba priklausomybės, arba kažkokia tai negalia, dėl kurio žmogus irgi nebūdavo įgalintas susirasti darbą. Tai tikrai visi tie žmonės nėra nepajėgus dirbti. Tiesiog mes jiems nesuformuodavom tinkamų sąlygų ir tinkamų aplinkybių. Jūs esate teisi, kad visada bus žmonių, kurie nenorės arba pasirinks nedirbti ir visose valstybėse yra turbūt tokių žmonių. Tai aš nesakau, kad čia gali būti 100% sėkmė, bet mes turime pamatyti tuos, kurie gali dirbti ir kuriuos mes galime pamatyti. Dar kalbant apie minimalią algą, jūs pati pranešime spaudos konferencijoje sakėte, kad kitais metais, jeigu bus patvirtinta ši minimali alga, ji jau viršys skurdo rizikos ribą. Žmogaus dabartinė minimali alga iš esmės yra lygis skurdo rizikos ribai. Tai reiškia, kad žmogus dirbantis vis tiek yra skurde, na taip paprastai kalbant. Bet kaip tada yra su tais, kurie turi išlaikytinių? Nes čia kalbama apie vieną žmogų, jeigu dirba vienas, gyvena vienas ir skurdo rizikos riba yra jam tokia. Bet jeigu jis turi, tarkime, išlaikomų nepilnamečių, tai tada jis vis tiek yra skurdo rizikoje. Tai yra ir kitos pajamos, tada ir vaiko pinigai, ir kiti dalykai gali įsijungti priklausomai nuo to, koks yra namų ūkis. Bet taip, mes skaičiuojame dabar skurdo rizikos ribą, ją prognozuoja socialinės apsaugos ir darbo specialistai. Tai jeigu kalbėti apie 24 metus, mes jau pabandėme suprognozuoti, kokie jinai galėtų būti, apie 672, jeigu teisingai dabar prisimenu eurus, tai o minimali mėnesinė alga į rankas turėtų pasiekti 709 eurus. Tai tas atotrūkis prognozuojamas, nes tikras skurdo rizikos ribos dydis paaiškėja tik tai po 2 metų, nes labai atsiliekantis yra visi skurdo duomenys, mes turime vadovautis prognozėmis. Tai pirmą kartą minimalios mėnesinės algos augimas taip stipriai pralenks prognozuojamą skurdo rizikos ribą. Aišku, tai rodo, kad ir tas skurdo rizikos ribos kėlimas rodo, jisai žinoma, kad ir visos pajamos žmonių kyla. Nuo to priklauso, nes tai yra santykiniai dydžiai. O ką ketinate daryti kitais metais su vaiko pinigais, pavyzdžiui? Indeksuojasi, vaiko pinigai indeksuojasi, priklausomai nuo to, kaip bus indeksuojamos visos socialinių išmokų bazės, visos 4, tiek šalpos pensijų bazė, tiek bazinė socialinė išmoka, tiek kitos, tai nuo to, kaip kils šios išmokos ir priklausys ir bus ta įtaka. Vidutinio atlyginimo. Jos priklauso nuo minimalių vartojimų poreikio dydžio, kuris taip pat yra perskaičiuotas jau šiemet ir prie šio dydžio būtent indeksavimas bus siejamas šitų bazinių socialinių dydžių. Kitas dalykas yra senatvės pensija. Ji šiemet didėjo 60 eurų, na, metų pradžioje vyriausybė tarsi tokį padarė
žingsnį, norėdama ir užkardyti nepastenkinimą dėl augančių kainų, nuogastavimų dėl energetikos, bet Svedbank banko apklausa rodo, kad žmonės norėtų iš tikrųjų gauti 900 eurų pensiją, dabar vidutinė yra 5,40 ir čia mes atsiremėme į du klausimus, kuriuos norėčiau aptarti, tai vienas iš jų yra privatus pensijų kaupimas, kitas yra demografinės problemos, tai pradėkime nuo pensijų kaupimo. Buvo kilę nemažai pasipiktinimo visuomenėje dėl pensijų fondų politikos, nuvertėjimo, negalėjimo išeiti, pasirinkti priversinį įtraukimą ir taip toliau. Beje, sodros duomenys rodo, kad pusė pagal įstatymą įtrauktų žmonių dabar šiemet atsisakė būti įtraukti į antrosios pakopos pensijų fondus. Seime šiuo metu yra projektai, keletas pasiūlymų, bet jie tiesą sakant taip ir likę nejudėjimo stadijoje. Kodėl ir kokia yra politinė valia šio klausimu? Tai pirmiausia, aš gal pasakyčiau, kad aš irgi norėčiau, kad būtų 900, gal net ir 1000, tai jeigu tik tai turėtumėm tokias galimybes, tikrai pensijos auktų sparčiau. Bet kalbant apie kaupimą, mano įsitikinimu, kad kaupti yra svarbu, tai visgi kokia buvo turbūt misija ir paskirtis pačių pensijų fondų, kai jie atsirado, kad būtų papildoma pagalvė, ne, kai sulaukė senatvės pensijinio amžiaus ir tai ypač svarbu žmonėm, kurie mažesnės pensijas gauna. Žmonės, na, yra pavyzdžių, kurie sako, menka ta pagalvė, maža suma. Šita pagalvė turi kažkokią prasmę, kai kaupiama yra ilgą laiką. Per tą laiką nuo pensijų fondų įkūrimo reformuojama sistema taip pat buvo labai daug kartų, tas pasitikėjimo pačia sistema irgi nesukūrė. Aš nesakau, kad jinai tobula, manau, kad tikrai yra nemažai netobulumų, kuriuos reikėtų taisyti ir mes kaip socialinės apsaugos ir darbo ministerija irgi turime savo pasiūlymus, kaip galima būtų taisyti antros pakopos pensijų fondų kaupimo mechanizmą patį. Dėl atsisakymo, taip, mes iš tikrųjų fiksuojame, kad žmonės anksčiau galbūt jie nesuprasdavo, nežinodavo arba būdavo mažai informuoti, kad jie yra įtraukti. Kai viešasis debatas yra, kad jie nežinodami sako, kai viešasis debatas turbūt jau ir tas informatumas yra padidėjęs ir sodra tikrai savo darbą daro, kad žmonės būtų informuoti, tai matėme, kad 22 metais, man atrodo, apie 68% žmonių nusprendė pasitraukti, kurie buvo įtraukti. Tai tą apsisprendimą žmonės išreiškia, kuo toliau, tuo labiau. Ir aš manau, kad tą informatumą didinti reikia. Bet dabar ką daryti su visais pasiūlymais, nes pasiūlymų yra, kaip sako klasikai, nuo tvoros iki vakaro, ir panaikinti kaupimą, ir leisti viską išsigryninti. Išsiimti, ir... O ką jūs galvojat, kaip reikėtų daryti? Tarkim, tai leisti sustabdyti, leisti išeiti, leisti socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pozicija buvo, kad dar bent 3 mėnesius po to, kai jau gauni sumažintą atlyginimą, kad kai tikrai pamatai, jeigu kartais nebuvai informuotas, kad galėtum pasitraukti iš pensijų kaupimo, lygiai taip pat suvienodinti, kad būtų didesnė riba gauti vienkartinę išmoką. Nes dabar iki periodinės yra apie 5000 ir 10000, tai mes siūlytumėm kilstelti tą ribą iki 10000 ir panašiai. Bet turbūt kur yra svarbiausia žinutė šiandieną, kad opozicija yra kreipusis į konstitucinį teismą. Ir mano įsitikinimu turbūt būtų prasminga visus pokyčius daryti tada, kai mes sulauksim konstitucinio teismo išaiškinimo, nes ten yra net keletas klausimų, kurie yra labai svarbus bet kokiems sprendimam. Jeigu konstitucinis teismas pasakytų vieną ar kitą sprendimą, tai tada visi kiti pokyčiai, kuriuos mes iki to laiko padarytumėm, gali būti, kad juos reikėtų atšaukti. Tai prasminga turbūt būtų sulaukti konstitucinio teismo išaiškinimų ir tada daryti sprendimus. Bet ar nėra aišku, kada jų galima sulaukti? Kol kas aš negaliu pasakyti, tik žinau, kad yra priimtas sprendimas nagrinėti. Tai vadinasi, dar taip sprendimų ir nebus pokyčių. Kažkuriam laikui tiesiog reikėtų atidėti sprendimo priėmimą, kad galėtume matyti konstitucinę doktriną, na, kaip konstitucionalistai aiškina atsakymus į tam tikrus klausimus. Kita tema yra demografija, senėjanti visuomenė, senėjanti Europa ir jūs čia irgi buvote išplatinę pranešimą spaudai, kuriame buvote cituojama. Jūs sakėte, matydami visuomenės senėjimo procesus, priimame sprendimus, kai vyresnio amžiaus žmonės, kurie nori dirbti, galėtų išlikti darbo rinkoje kuo ilgiau. Ką tai reiškia praktikoje, ką jūs ketinate daryti? Taip, tai čia yra tos pačios investicijos į žmonių įgūdžius. Mes turime tikrai nemažas lėšas iš atsigavimo fondo, beveik 80 milijonų eurų per keletą metų išdėstę tam, kad į aukštesnę kvalifikaciją, aukštesnę pridėtinę vertę kuriančias profesijas mes galėtumėm investuoti. Tai yra žmonių kvalifikacija yra turbūt vienas dalykas. Antras dalykas, ką reikėtų daryti, tai reikėtų mažinti stereotipą, kad pagyvenęs žmogus negali atitikti darbo rinkos reikalavimų. Tai yra keli dalykai, kurie yra svarbus. Žinoma, reikia nepamiršti, kad ir sveika gyvenimo trukmė vaidina ne paskutinį vaidmenį, kad žmogus turėtų galimybę dirbti iki pensijinio amžiaus, jisai turi turbūt būti ir pakankamai sveikas, bet mes keliame šitą klausimą būtent per įgūdžius. Tai yra kaip padaryti, kad pagyvenęs žmogus atitiktų
savo darbo vietai keliamus reikalavimus. Ir aišku, darbdaviai irgi supranta, kad kuo toliau, tuo labiau jiem reikės kliautis ir vyresniais darbuotojais, nes jaunesnių paprasčiausiai bus mažiau. Tai turime bendromis jėgomis dabar ir su darbdaviais tais pačiais daug diskutuojame apie tai, kaip galėtumėm labiau investuoti į pagyvenusių žmonių kvalifikaciją, kad jie galėtų kuo ilgesnį laiką išlikti darbo rinkoje. Bet demografinė problema turbūt nesusideda ir iš kitų dalykų. Tai pensijų ilginimas, jūs tikitės išvengti šitą klausimą šitą kadenciją? Aš tiesiog netikiu, kad tai yra sprendimas. Aš netikiu, kad tai yra sprendimas dėl kelių priežasčių, todėl, kad tai tiesiog atideda problemą vėlesniam laikui. Ir ne todėl, kad tai yra nepopuliaru, nes kartais vyriausybės... Na, taip, kartais vyriausybės Prancūzijai, aš manau, pamatė, kas vyksta Prancūzijai, tai... Nu, mes dar dabar esam neatėję iki savo suplanuoto pensijinio amžiaus ilginimo, bet ne todėl, kad tai bet yra sprendimus reikia priimti, na, jeigu norima, tai juos reikia daryti jau dabar, tada nelaukti, kol 26 su jais tas taip, laikia. Bet nėra taip paprastai išspręsti demografinių problemų vienu sprendimu. Todėl, kad jeigu mes pailginsime pensijinį amžių, o ir toliau mūsų gimstamumas bus mažas, ir toliau mūsų išvengiamas mirtingumas bus aukštas, tas, nu, ta prasme, nelaimingi atsitiktimai, kiti dalykai. Jeigu mes ir toliau neturėsime kažkokį tai, neturėsime tinkamai valdomos migracijos politikos arba nesuteiksime pakankamai galimybių susigražinti emigravusius žmonės, tai yra daug dedamųjų, kurias Lietuva individualiai turi priimti savo valstybei, kad gerinti tuos demografinius rodiklius ir išlaikyti kuo aukštesnius atlyginimus. Vadinasi, kad mes turime investuoti į tas darbo vietas, kurios generuoja ir aukštesnę pridėtinę vertę, bet tuo pačiu mes turime mokėti darbuotojams didesnius atlyginimus, tam, kad galėtumėm surinkti daugiau mokesčių ir pasirūpinti tai žmonėmis, kurie yra pensijoje. Taip, kad jeigu yra tik pailginamas pensijinis amžius, savaime tai jokių būdų negali spręsti visų demografinių iššūkių, o demografiniai iššūkiai šiaip yra labai panašus Lietuvoje, kaip ir visoje Europoje, apie tai teko visai nesenai diskutuoti su kitais kolegomis ministrais Europos Sąjungos ministrų taryboje ir tų atsakymų paprastų nėra. Jie yra šiaip labai individualūs kiekvienai valstybei, bet turime suprasti, kad mums yra svarbu kuo daugiau žmonių išlaikyti darbo rinkoje, pagyvenusių žmonių tai iki pensijinio amžiaus. Pensininkams, na, tarkime, buvo dar Teodoras Medaiskis, berods mano studijoje, sakė idėją, kad galbūt reikia tą ilginimą daryti su laiptavimu tokiu tam tikru, kad leisti dirbti, gauti dalį pensijos anksčiau, po to na, didesnį dalį. Iš ankstinė pensija, kaip pati iš ankstinė Taip. Pensija, man atrodo, nėra geras instrumentas, nes nu, jisai ir nesprendžia tos bet problemos. Jis žmogus vis yra pakankamai jisai populiarus. Jis egzistuoja, bet ta prasme, tai vis tiek žmogų ištraukia iš darbo rinkos anksčiau, negu jisai sukanka pensijinį amžių ir plus mažina jo pensiją po to. O ką ketinate su juo daryti? Aš manau, kad mūsų tikslas turėtų būti, kad žmogus norėtų, būtų motivuotas, turėtų pakankamą kompetenciją ir kvalifikaciją išlikti darbo rinkoje. Ir tai turėtų būti interesas tiek paties dirbančiojo, tiek darbdavio. Tai mūsų misija šitame yra turbūt užtikrinti, kad žmonės turėtų reikiamą kvalifikaciją ir kad kuo daugiau žmonių priimtų sprendimą būtent likti darbo vietoje ir užsidirbti savo pensijai. Dėkoju jums, dėkoju žiūrėjusiems. Kalbėjome su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickiene. Tiems, kurie nespėjote visos laidos pamatyti dabar, ją visuomet rasti naujienų portale Delfi. Viso geriausio.